Ciklonas rytoj tars lemiamą žodį Europos orų žemėlapyje. Paskutinis spalio sekmadienis daug kur bus apniukęs, drėgnas ar net stipriai lietingas. Į vakarus nuo Britų salyno susiformavusi aukštesnio slėgio sritis palengvas links į rytus. Saulė gali pradžiuginti Dubliną, bet iki Lietuvos tolimas kelias. Kitoks ruduo pietuose. Kanaruose rytoj šils iki 28, Egipte 30 laipsnių. Saulės pakaks ir Kretoje, bet čia, kaip ir Turkijos kurortuose, jau vėsiau. Barselonoje rytoj dienos 22, Romoje 18, Paryžiuje 15, Londone 14 laipsnių šilumos. Keliaujant į rytus, orai vės. Varšuvoje rytoj 9, Rygoje 7 laipsniai šilumos, Minske ir Maskvoje dar kiek vėsiau. Lietuvoje ateinančią naktį palis, pūs, vakaris vėjas pajūryje, sustiprėsintis iki 15-18 metrų per sekundę. Temperatūra naktį 1-6, užmaryje apie 7 laipsnius šilumos. Sekmadienis nebus malonesnis negu ši diena. Dienos metu daugelį rajonų numatomas lietus, o to lietaus palydovas gan stiprus šiaurės vakarų vėjas. Žemaitijoje vakariniuose Lietuvos rajonuose vietomis sieksintis 15-19, o pačiame pajūryje 20-25 metrus per sekundę. Dieną termometrai ir Lietuvoje rodys nuo 5-10 laipsnių šilumos. Vėsiausia šiaurės rytiniuose aukštaitijos rajonuose Utenoje 5 šilumos, o Klaipėdoje bei Palangoje dėl Baltijos įtakos bus gerokai šilčiau apie 10 laipsnių. Pajūryje, kaip ir Panevėžio apylinkėse, gali pasirodyti ir vienas kitas saulės blyksnis, visur kitur Lietuvoje žadamas pilkas apniukęs dangus. Poryt pirmadienį taip pat numatomi krituliai, tebe bus vėjuota. Šiaurės vakarų vėjo gūsiai daug kur sieks 15-20, pajūryje iki 25 metrų per sekundę. Temperatūra naktį 1-4, dieną 4-7 laipsniai šilumos. Antradienį jau vyraus anticiklonas, tad kiek atvės, bet bus sausiau ir giedriau. Na ir minutėlė jūsų nuotraukoms, juose visas brandaus rudens grožis, spalvos ir nuotaikos. Pasidairykite, atsipalaiduokite ir jau iki vakarokite su mūsų kanalu TV3 jūsų namuose.